pirmąją ne 1006 km lenktynių diena yra techninė ir administracinė komisijos. Tai yra dalyvių susirinkimas, kurį organizuoja organizatorius. Ir mes kaip komanda jau turėjome pirmuosius vairuotojų pasikeitimo treniruotės. Mes turėjome technikų ratų keitimo treniruotę, mes turėjome du komandos susirinkimus, taip kad diena tikrai buvo turininga ir po truputėlį įeiname į ketvirtadienį, kuomet prasidės pirmosios treniruotės trasoje.